Gerą dieną, gerbiami žiūrovai, sveiki susirinkę į seną rubriką. Nusprendžiau ją prikelti ir vadinti klausimų atsakymų rubriką. Tie, kas mane žiūri, kaip rubrika veiks. Paprasčiausiai veiks tai. Jūs paliekat klausimus komentaruose, o aš atsakau. Jos kokį ketvirtadienį arba penktadienį padarysiu video, arba kitą savaitę vėliausiai. Ir tikiuosi, jūsų klausimai bus ir geri, ir protingi. Ir iš karto pasakau taip. Jokių klausimų apie politiką, nebus diskutuojama politika, iš karto pasakau. Te, kas klausų politiką, šitie klausimai nebus atsakomi. Bus kitokie klausimai atsakymai. Gal iš asmenės pusės, gal su gamingo temo galite paklausyti, nesvarbu. Svarbu, kad būtų ne su politika susiję klausimai, nes kaip sakiau, su politika klausimai nebus susiję atsakomi. Taigi ketvirtadienio arba penktadienio video arba kitos savaitės eigoje bus jūsų klausimus atsakyta. Tikiuosi, mano atsakymai jūsų nenuvils, taigi lauksiu klausimų ir laukit atsakymų video. Tai ką dabar pasakiau, galiu pasakyti, mėgaukitės gerų orų, va, pavasaris artėja, taigi lauksiu čiulba ir lauksiu visų savo streamuose bei video ir geros dienos bei iki.